Sveiki visi, gal esate girdėję tokį pasakymą, kad kolonizuoti kažkada užgrobti žmonės save mato Palestinoje, o kolonizatoriai, tie, kurie kitų žemės yra užgrobę, save mato Izraelį. Aš esu girdėjus ir man atrodo, kad visai neblogai skamba, nes kai pažiūri į taip geopolitiškai, kas pasaulyje dedasi ir kas, taip sakant, pasisako prieš tam tikro pobūdžio smurtą, kurį Izraelis jau daug metų vykdo Palestinoje, tos linijos išlieka gan tikslus iš tikrųjų, ne istoriškai. Bet klausimas, kur man ateina į galvą, yra, kodėl tada Lietuva, pavyzdžiui, kraštas, kuris yra buvęs okupuotas, tai yra apie tą okupaciją kalbam su labai daug ir pasididžiavimo kartais, kad štai mes buvome pirma šalis, kuri atsijungė nuo Sovietų sąjungos, tai kalbam apie laisvę, apie nepriklausomybę, kraštas, kuris yra buvęs okupuotas ir kraštas, kuris daug metų ir dabar save mato tada pagal mūsų politiką, tai, ką mes remiam, tai, su kuo mes bendradarbiaujam, iš ko norim pirkti ginklus ir mokytis ir panašiai, yra Izraelis. Mes sakom, kad mes esam prieš karinės okupacijas, bet iš tikrųjų mes esam tik prieš Rusiją, ne? Taip, jeigu pažiūri politiką. Ir tada galvoju, kodėl nebūtų lietuviam lengva identifikuoti su kraštu, kuris yra okupuotas. Ir čia turiu teoriją, kad tam identifikavimuisi trukdo du dalykai ir tų dviejų dalykų negalim pašalinti net su trečiu dalyku, kurio, manau, irgi yra didžiulis trūkumas. Ir tie du dalykai, kurie trukdo matyti save krašte, kuris yra okupuotas ir sakyti, mes iš tikrųjų esam prieš karinės okupacijas, nes mes tą suprantam, mes žinom istoriškai, ką tai reiškia ir kaip yra tada svarbu tų kitų šalių palaikymas. Tai tie du trukdžiai yra ir paprasti, ir labai sudėtingi. Vienas yra tiesiog paprastas rasizmas. Kadangi Izraelis žmonės, kadangi jie yra atvykę, pavyzdžiui, iš Europos, žmonės iš kitų atvykę, tai jie yra tokie šviesesni, yra izraeliečių, kurie atrodo kaip mes, nes jie yra atvykę iš mūsų krašto, nes jie yra iš mūsų krašto, ne? Tai mes save galime matyti labai vizualiai, labiau, nors yra izraeliečių visokiausia, ne visai atrodančių, taip, kadangi kolonizatoriai atvykę iš visokių kraštų. Bet mes save galime matyti labiau Izraelį, Izraelio žmonėse ir dėl to tie tamsesni šiek tiek, kitaip atrodantys, kitaip gal labiau besirengiantys žmonės. Čia jau dabar mums jau neaišku, kaip čia su ta okupacija. Gal, kaip žiūrėkit komentaruose internete, o kodėl jie yra okupuoti? Jie gal kažką padarė? Kai jų šalintinės tautos norėjo tiesiog atiduoti pusę kitai, padalinti šalį, jie to nepriėmė, jie nenorėjo atiduoti savo šalies, todėl po to juos okupavo, tai jie gal čia patys kalti yra, žiūrėkite. Tai tiesiog tas toks paprastas, toks senoviškas tradicinis rasizmas, kad jie kažkaip taip atrodo, jie kažkokie tamsesni, tai tokie jie mažiau yra galbūt geri, mažiau verti kažko, galbūt mažiau, žiūrėkite, verti laisvės ir tiesiog žmogaus teisių paprastų, dėl to jau yra kažkoks tarimas, tai paprastas rasizmas. Ir antras dalykas, ant to rasizmo dar uždedam islamofobiją. Nes daug kas galvoja, kad palestiniečiai kad tai yra religinis konfliktas, kad tai nėra karinė okupacija, bet tai yra religinis konfliktas. Žinokit, ten jau nuo seniai tas vyksta, jau ten tūkstančius metų, kai labiau taip yra žiūrima, o ne tai, kad kalbant apie kraštus, kur religijos sugyveno kartu, kad tai yra Palestina, kur religijos sugyveno kartu, kuria daugia religinis kraštas jau daug metų. Dauguma yra musulmonai, bet taip pat krikščionys Palestinoje, krikščionys Palestinoje, pavyzdžiui, Betliejų, Jeruzalėje, Nazarete, krikščionys. Sakot, vieni seniausių krikščionių, skaitant Gazui, kur vienas seniausių pasaulio krikščionių bažnyčių yra. Tai daug žmonių net nežino, kad palestiniečiai kaip etinė grupė, kaip tauta, buvo anksčiau palestiniečiai žydai, palestiniečiai krikščionys, palestiniečiai musulmonai, ten drūzai ir panašiai, yra kitų religijų irgi. Bet kad palestiniečiai kaip tauta yra ir krikščionys, ir musulmonai. Ir kai Izraelis bombarduoja Gazą, bombarduoja ir bažnyčias, ir kai snaiperiai šaudo į vaikus, jie neklausia, ar tie vaikai yra krikščionys ir musulmonai, tuos vaikus šaudoma ir taip pat. Ir tada iš kitos pusės žiūrint, kad tasai
tautinis išsilaisvinimas, nebebūt po okupanto jungu. Tai yra ta pati kova tiek krikščionių palestiniečių, tiek musulmonų palestiniečių. Bet pas mus, kadangi yra islamofobijos ganėtinai daug, tai vat, žmonės atrodo kitaip ir dar jeigu kita religija, tai tada jau tie klausimai, gal jie žiūrėkit okupacijos, o ką jie, gal jie nusipelnė, tie klausimai tada yra dar daugiau klausimą, ne? Ir dar neseniai, jeigu reikia pavyzdžio, kokia ta islamofobija yra Lietuvoje, Lietuvos, patiksinsiu, nežinau, ar Seimas, vyriausybė papausino pasveikinimo žmonių su Ramadanu, kadangi tai yra šventasis mėnuo, net. Ir Lietuvos ekstremali dešinė, Lietuvos fašistai, tiesiog taip ir sakykime, ne, pasipiktino viskas, nes jeigu tu sveikini tiesiog kažkokią religinę grupę su jų švente, tai jau reiškia, kad tu tiesiog pritari viskam, ką bet koks tos grupės narys daro bet kur, turbūt ir tu jau tada sakai, kad aš noriu politinio islamo. Nes žinai, jeigu kur nors pasveikini, pavyzdžiui, krikščionį su kalėdom, tai reiškia, kad jau turbūt tu nori tokios jau teokratijos, kad tiesiog būtų krikščionybė visur ir primetama visiems. Tu jau čia jūs susirūpinkit. Nesgi tautos, kas ten, ne vienybė, čia ne apie tautos vienybę, ne, kalbam, bet tautos kažkoks tai tyrumas, jūs vaizduojamas, jau čia jisai gali būti, jau jam yra grėsmė. Tad jo, ar yra islamofobija gan stipri Lietuvoje, dėja ne tik ekstremali dešinė, ne, tą rodo, bet viena baisiausių vietų internete, tai yra komentarai po straipsniais visokiais, galite pasiskaityti pačios, tai kas nors yra parašoma Palestiną ir tada žiūrėkit, kokie yra tie komentarai, kurie tik iš to rasizmo ir iš tos islamofobijos gali ir kilt. Ir trečias dalykas, mano šitoj teorijai, kai kalbam apie kas trukdo lietuviam identifikuotis, kai kuriem lietuviam identifikuotis su tuo okupuotu kraštu, kodėl mes turim būti su okupantu, tai yra rasizmas, islamofobija. Ir kitas dalykas, tiesiog edukacijos apsišvietimo būtent šitoj srityje trūkumas. Tas pagrindinis naratyvas yra kaip čia, kai dabar čia palestiniečiai nenorėjo tų žemę atiduoti ir po to, žiūrėkit, jie čia buvo dėl to supykę turbūt ir puolė Izraelį. Izraelis gynėsi, iki šiol gynasi, nieks nežino kodėl, apie etninį valymą nekalbėsim, apie karinę okupaciją, kur vyksta daugiau nei 50 metų mes nekalbėsim, religinis konfliktas kažkoks tai ir štai va tokia tas pagrindinis naratyvas, tokia va kažkokia mistifikuojamas, kad yra per daug sudėtinga, yra per daug sudėtinga, jūs nesuprasit, žinokit. Rusijos okupacija Ukrainos žemių žmonės kažkaip sugeba suprasti. Bet, kai yra karinė okupacija va čia, su etniniu valymu dabar genocidas vyksta daugiau nei 2 metus, čia pasidaro sudėtinga. Bet toks kaip ir trūkumas šitoj teorijai, kurią turiu, yra, kad netgi tada ta edukacija, kurios trūksta, netgi jeigu ją ir turėtume, gali būti, kad tas rasizmas ir islamofobija, šitie dalykai, jie turi savo logiką, bet jie nebūtinai yra logika grįsti. Tai net ir ta edukacija tada, kai tu žmonės jau taip nužmogini, kad tu jau nebematai kaip žmonių, tokių pat žmonių kaip ir tu, kurie tiesiog nori leisti vaikus į mokyklą ir nenori turėti karinės patikros punktų tarp savo kaimelių. Ir kai tu juos jau taip nužmogini, tada net ir ta edukacija, kur pasakysiu taip, aš irgi stengiuosi, kažkaip kurti daugiau jos. Yra kitų žmonių Lietuvoje, kur apie Palestiną daug kalba ir daug daugiau už mane žino, iš tikrųjų, ne. Net ir tu sakai, bet žiūrėkit, čia gal kažkokie pamiršti dalykai, gal kažkokie nežinomi dalykai. Tada net ir ta įsivaizduojama edukacija rasizmo ir islamofobijos nebūtinai gali pramušti. Ir manau, dėja, kol to rasizmo ir tos islamofobijos yra tiek daug, tikėtis, kad daugiau žmonių pradės save identifikuoti su okupuotaisiais žmonėm, o ne su okupanto, yra gan sunku. Bet kur mano viltis yra, be kurios šitų video neįrašinėčiau, kad yra žmonių, kurie nėra dideli rasistai, kurie nėra dideli islamofobai. Ir iš tikrųjų, kur tik tos edukacijos, informacijos kažkokios, tik jos iš tikrųjų ir trūksta. Kad jeigu žmonės žinotų, jie visų pirma pasibaisėtų ir jie sakytų, wow, jau okupanto mes neremsim. Jau prieš karinę okupaciją ir etninį valymą ir dabar prieš genocidą mes pasisakysim. Tai manau, čia yra tas darbas, kur kolektyviškai galim visi dėti. Yra daug žmonių, kuriem gali rūpėti, daug žmonių, kuriem jau labai skauda dėl to, ką jie mato. Tai yra nusikaltimai prieš visų mūsų žmogiškumo. Ir jeigu jie žinotų daugiau, jie prieš karinę okupaciją, prieš etninį valymą, prieš genocidą pasakytų dar garsiau. Tai dėl to, manau, yra labai daug darbo, kurį dar galim visi daryti. Net ir tada, kai daug kas galvoja, kad viskas Palestinai jau yra gerai. Žiūrėkit, vakarų krantas tiesiog aneksuojamas, žudimai kiekvieną dieną, pogromai, žydų ekstremistų vykdomi kiekvieną dieną.
ten viskas gerai, Gazoj kažkoks jau taikos planas, žiūrėkit, kažkoks kolonijinis projektas be palestiniečių, juos valdys toliau Izraelis su JAV pagrindė, viskas gerai, ne, jau galim nebekalbėti. Tai jeigu jūs taip negalvojat, jau yra labai gerai ir dėl to toliau kalbam apie Palestiną, nes tai, kas ten vyksta, yra vieni didžiausių šio šimtmečio nusikaltimų. Tai yra istoriniai nusikaltimai ir jeigu bent jau kaip minimum mane savo sąžinį noriu pasakyti, kad aš kažką dariau tuo metu, aš prieš tai bent jau pasisakiau, tai dabar irgi yra laikas tai toliau daryti. Tai taip ir darykim. Ačiū labai ir iki greito.